Festivalis Elnot Open pristato baleto gala koncertas. Šiais metais žiūrovai turės ypatingą galimybę pakeliauti laiku, kadangi kalbėsime apie klasikinio baleto raidą, kaip jisai keitėsi, nuo ko jisai prasidėjo, kur jisai yra dabar. Tai laukia dviejų dalių koncertas. Kelionė mūsų prasidės nuo šių dienų. Pirmoje koncerto dalyje išvysime šių dienų choreografų darbus, tokių kaip Veino Magregorio, Marko Giotskės, Angelino Perliokažo ir daugelį kitų. Ir nukeliausime iki 19 amžiaus Mario Petipa šedevro Baiderės šešėliai scenos. Tai, manau, bus ypatingas vakaras žiūrovui pačiam pasižiūrėti ir atskirti, atpažinti baleto meno raidą, kuris prasidėjo ir kuris yra dabar. Taip pat koncerte turėsime svečių iš įvairių teatrų, iš tokių kaip Berlyno opera, Vienos opera, Latvijos nacionalinis operas ir baleto teatras. Tai visus labai kviečiu ir laukiu Valdovų rūmuose. Baleto gala koncertas Liepos 1 dieną Valdovų rūmų didžiajame kieme.